podcasts all over the world. Motus vadovų Ramūnų mes matomės iš tiesų jau ne pirmą kartą. Man jau kažkaip atrodo, kad ir ne paskutinį. Turbūt, kad taip. Tai breikas šį kartą. Šį šokį taip pat pats mokot viską? Ne, šį šokį moko Ignas Reminas. Tai yra mūsų naujas šokio studijos Motus pedagogas. Tai keliese jūs ten pedagogai esate. Dabar mūsų yra 5 žmonės. Who hurt the innovator? Need chain sound systems toasting in Jamaica. Got boasting, the host with the most of money maker. Now I'm moving bricks, but I started out as a breaker. Gonna let you